vyrukas medžiojo, bet šaudė ne, ne šovinukais, o strėlytėm į žuvį. Porą kartų šovė, tai matomai kažką pamatė, bet nieko neištraukė. O strėlytė ant tokio, tokio žilkelės, tai paskui susisuka. Nelabai esu matęs, kad taip su orinuku ir strėlytėm šaudytų, kurios susisuktų dar atgal. Jo, bet šinais yra hebros, kurie su šautuvais, bet tokie va orinukai. Kartą atsinu, kai miegojau, tai nu, jie gan bailus yra, tai atėjo pažiūrėt, kas čia palapiniai guli, tai gal kokie trys vyrai atvarė su šautuvais. Paskui, kai atsisėgiau, pamatė, kad būlė, ai, tipo, viskas ok. Bet tokį išsigandę, buvo su šautuvai stovi. Aš toksai, ką yra. Biškį prasidžiavinsim maikę nuo po vakar. Ir trauksim, 28 laipsniai dabar. 7 ryto. Laukia nelengvas kelias. Čia gerai padavė, nuo pat pirmųjų metrų, bam, bum bum bum, sukilo kraujas. Per 7 km sukilau 311. Jeigu neklystu, du kartus suvažiavęs tuo keliu Kaunas Vilnius, pro Jonavą, pro Upininkus, jo atrodo, žodžiu, tuo keliu, ten gaunas apie 130 kilų, ir sukilimas būna apie 4,5, apie 500 metrų. O čia 7,300. Nu čia tiems gal kas nelabai supranta šito sukilimo ir jeigu nori va tai palyginti, tai ta prasme daviau pavyzdį Kauno su Vilnium. 500 grubiai metrų sukilimas, o čia per 102 kilų, 103. O čia tik per 7 kilometrus 300. Tai kadangi pusryčių nieko nevalgiau, tai čia tokį suradau taškelį. Iš tiesų pirmą tai pamačiau šaldytuvą. Kadangi vanduo baiginės, tai galvojau, reikia nusipirkti kažko. Paskui pamačiau, kad čia tipo, yra staliukas ir ten plakatai su Nasi Goren. Paklausiu, ar dirba. Jo, jo, dirbam, dirbam. Ok, sakau, duokit Mi Goren tada. Mi Goren tai makaronai, ne, o Nasi Goren tai ryžiai. Dabar biški bus leidimusi. Paskui dar sukilimų. Čia toks vienas sunkesnių etapų buvo dabar pati pradžia. Bet nu ką, romantiška muzikėlė groja. Va meniu. Čia daug aš šiaip esu neišragavęs. Nasi Lotjen, Nasi Pecel. Pecel ragavau. Mi Goren, Mirebus ragavau. Gorengan ragavau. Crispy. Tahu Crispy. Nu žodžiu, čia yra tų tokių jų vietinių, bet principe viskas remiasi dažniausiai su ryžiais. Aš kai maistinį iš rankos, tai sakau, galiu valgyti Mi Goren, Nasi Goren pusę metų. Nu jau 4 mėnesius valgau. Tai todėl dabar šiaip stengiuosi sustoti kažkur, kur yra kokia va viščikinė ar dar kažkas, tai crispy chicken visai skanu pavalgyti. Bet ir lietuviškos virtuvės jau pasilgau. Žius, bičiuliai. Fainai. Po 2,7 kilų privažiavau, va, paplūdimėlį. Bet dar valgyti nelabai noriu. Tik į tualetą.
Tai gal tik biškį atsigersiu kažką šalto. Yra čia tokių kavinukių. Kokosėliai. Ir minsi toliau. Vaizdas super. Ir visai švarus paplūdimys. Nu, aišku, išskyrus keletą krūvų šiukšlių. Nu va, biški lengvas atokvėpis. Su šalta arbatėlė. Vaizdu į vandenyną. Biški ir maikę padžiavinsim. Smagus vėjukas. Dabar dar reikia miestą 27 km. Kad irgi reikės pavalgyt. Jo, čia kai liko savaitė iki Džakartos, tai prasidėjo kalniukai. Išbandymas paskutinis. Nu, dar šiandien rytoj reikės pakapot, o paskui poryt, už poryt. Realiai bus kelias vien palei pakrantę, tai easy. Paskui dar biški kalniukų. Jo, bet kaip ir Vytautas sakė, antra kelionės dalis bus tau kur kas įdomesnė. Nu ir iš tiesų taip ir buvo. Pirma kelionės dalis buvo aplink Sumatra, tai 2 mėnesiai. Nuo Džakartos iki Džakartos aplink Sumatra. Bet Sumatroje mažai lankytinų vietų, kas tenais buvo. O jau Javoj, Balis, Gili, Lambokas, Komodo jau. Buvo nemažai vietų, kur ir šventyklų, ir visokiausių vietovių. Čia gražiai atsiveria paplūdimys. Su raudonos vėliavėlės. Ženklai, kad draudžiama maudytis. Nu, gal čia pavojingos bangos, sunku pasakyti. Arba uolos. Fainai. Atsigėriau biškį. Paskaitinėjau, kaip Ukraina laikosi. Galim važiuoti. Gražu, karšta, kalnai. Kiek vienas kilas, 1 metrų. Dar 100 sukilsim ir smagiai leisimės į miestą atsigerti ir pavalgyti. Devyni procentai. Nelengva, nelengva. Nu bet ką. Yra kelias, tai reikia ir pravažiuoti. Ir šiaip turiu džiaugtis, kad visai gera kelio kokybė. Duobių nėra. Viskas tvarkoje. Į Pacitan miestą judam. Pacitanuosim. Atrodo, sukilau. Leisimės. Pavėsis labai gerai, labai gerai. Dabar jau pilnas prakaito. Ir čia jau ne vanduo. Čia jau papildomai vandens ant savęs nepyliu, kaip vakar tą dariau. Dabar tik prakaitėlis iš manęs. Let's go! Okei, dar vienas kalniukas. Let's go, let's go, let's go! Dar vienas kalniukas. Galvau pasibaigė. Nu, okei. Let's go, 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 go.
miestas. Yes. Ir šokam vėl į trečiąjį kelią. Įdėsim dabar juo truputį. Nu ką, staptelėjau. Čia biškį mažoką porciją, turbūt reikės pakartoti. Bet prieš tai sustojau Alfa Marte, ne, Indomarete, išsiplovau galvą. Tuo išdžius ir bus purus plaukai. Nes jau tokia buvo pakankamai rebaluoti, tai bakečiavo šampuniuko. Tūlikę pas juos. Gerai. Pavalgiau, plaukai išdžiuvo. Vėl turiu švarę galvą. Trumpam laikotarpiui. Labai trumpam. Kaip ir sakiau, trumpam laikui švarūs plaukai. Kiek čia miligramų vandens iš manęs ištikėjo. Būtų įdomu išgręžti. Gal dar vieną išausiu. Druska jau į akis bėga. Stipru. Drėgmė duoda savo. Na ką. Galais, negalais, išprakaitavus N litrų skyšių. Atėjo vakaras. Dar šiaip ir kaip ir planavau paminti. Bet turbūt, kad reikės bazuotis. Nieka prastesnė dienelė nuo vakar. Nu, gal šiandien piški lengvesnė. Bet jo. Rimti, rimti čia kalniukai. Tokie atrodo kaip ir neaukšti. Lemo, kaip paduoda tokių statumų ir vingių. Ir dar aišku, karštis su drėgme labai labai prisideda. Jeigu būtų 17 laipsnių, tai visai kitaip mintusi. Aišku, dabar irgi krenta temperatūra. Tai dabar gal koksai 27, 8. Reikia žiūrėt, kur čia įlyst. Kojas biški medinės. Solo, Džiakdžakarta. Pravažiuosim netoli Džiakdžakartas, bet ne į pačią ją. Nusukau nuo pagrindinio kelio, čia tokiu žolės takeliu. Tai važiuoju ir žiūriu čia. Kažkoksai namukas tūkso. Ir čia toksai jo kiemas pusė velnio akmenys. Ne per stambiausia. Namukas kaip ir tuščias. Jokios dvasios. O tenais važiuojant toliau. Lemočkai biški švieselį yra. Tai tas takas matomai naudojamas. Lemo prasto, kai tamsoj tas soniakas dirba. O giria čia jį. Kenonas geriau dirbo naktį. Duosim šviesos. Nu va. Čia toksai takelis, tai ten jis veda link kažkokių irgi kelių namukų, šurinys kaip iš skambučio, eisim pažiūrėt. Ir čia nais atvažiavau nuo pagrindinio. Ir galvoju, čia nais nusimesti palapinę prie to namuko. Užstos tie krūmai, bananai nuo gatvės, tai nelabai būsi matomas. Manau, okei. Nelabai šiaip iš tiesų, kur taip... Radau geresnių vietų, nes blembački kelias labai vingiuotas. Tarp kalnų iš tiesų zigzaguoja, tai vienoje pusėje žmonės, kitoje pusėje žmonės arba laukai. Ir arba labai staigus nužemėjimas, ką aš tingiu leistis ir paskui vėl užkilinėti. Arba staigus kilimas, kokios nors ten ryžių plantacijos, kur irgi tingiu biški minti. Tai čia buvo toks optimaliausias man taškas. Einam pažiūrėt skambučio šulinio. Nu rimtai, toks didžiulis.
O. Skaidrus vandenukas, žolytėm apaugę, žuvytės plaukėjo. Visai fainė, toks mėlynas atspalvis. Klausimas, kiek tas vanduo švarus. Generatorius stovi papompuot. Turbūt gal čia net ir negeriamas, o palaistyti ryžius. Gali ir būt taip. Nu, čia aš gerai apšviestas nuo gatvės. Čia viena šviesa. Ten kita šviesa. Žodžiu, kaip kalėjime. Apsauga. Nu, aš apartamentus irgi pasistačiau. Eisiu apsipraus biškį kūną. Šiandien neblogi skaičiai. Nu, ta prasme, simboliški. 7,7 kilai ir štukas 700 metrų sukilimas, tai daugiau negu vakar, kur kas. Jo, tai todėl nepavyko šiandien pasiekti taško, ten buvo 9,4 kilometrai šiandien tikslas, bet nu, be šansų su tiek sukilimo ir suspėti iki šviesos, tai nepavyko. Rytoj. Planas buvo pasiekti šitą tašką, nes šiandien jau išsukau iš trečio kelio. Bet dėja, davažiavau tik tais iki Donoredio miestelio ir čionais bazuojus. Tai rytoj jau išsuksiu iš trečio kelio, zigzaguosiu palei čia, nežinau kaip seksis, čia taip, netoli Džiokdžiakartos. Tada galiausiai išausim į lygų tiesų kelią palei pakrantę. Tai jeigu rytoj tas pavyks, būtų super. Matysim. Na, po truputį skinamės tą kelią. Ai, kadangi čia taip jau užsiminiau apie skambutį, siaubo filmą, tai atsiminat, kaip čia nais prieš kelias dienas mane išspyrė iš tos teritorijos, kur ten buvo tie tokie sandėliai mediniai, tokia neaiški vietovė, tai toksai buvo įvykis, ta prasme, man jau ten krausto, nu, sako, turi susipakuoti, gerai, sakau, pusvalandis laiko. Gerai, sako, mes palauksim. Tai aš pakuojos. Ir aš girdėjau, ir tada jis, ir prieš tai girdėjau, ir tada sako tas apsauginis, sako, girdė, kaip daužosi. Ir ten toksai, ką žinau, toks bum, kažkoks medis, medis į medį, lyg kažkas ten, ar kumštis, nu kažkas tokio, tokie keli smūgiai, karts nuo karto. Ten tose vienu iš sandėlių, ten biški toliau, tung, kažkoksai, taip retkarčiais. Ką žinau, čia ta prasme, Indonezija, pilna gyvūnijos, tai aš nesureikšminau tų garsų visiškai, čia visiška norma yra. Jo, sakau, girdėjau, tai sako, čia vaiduoklis. Nu, aš toksai, ir aš tada dar toks pykęs buvau, pavargęs, dar čia mane išspiria. Nu, aišku, ten sandėlių teritorija jau neturėjau kito varianto. Tai norėjau jam sakyti, na, man tas vaiduoklis netrukdo mėgot priešingai nei jūs. Bet jau nieko nesakiau. Tai sako vaiduoklis. Ką aš žinau? Nu, okei, okay. Aš vaiduoklį šiaip tikiu. Bet jų nebijau, ta prasme. Man nieko blogo dar nėra padarę. Tai, bet nežinau. Aš buvau linkęs nurašyti viską ant kažkokio gyvūno, kuris gal tenais kažką krapštos ir ten pabaladoja. Nes ir žiūrkių, nu visko čia nais yra. Bet sako, vaiduoklis, nu, okei, okay, sakau. Tai va, jeigu būtų neįspyrę, būčiau mėgojęs toj teritorijai, kur gyvena vaiduoklis. Gaila, galėjau jo paprašyti, kad parodytų tą sandėlį, kur tenais baladojasi. Būtų įdomu pafilmuot, ar tikrai tenais tai priešais kamerą man daužytųsi. Aišku, tais vaiduoklis irgi labai daug niuansų būna, bet, nu, tai va, bičiuliai, šiandien tokia dienelė, nelengva, daug išlėjau prakaito. Klasika, be patampa tai. Ir sutiksime rytoj. Tikiuosi, pasieksim pakrantį ir mėgosim prie vandens. Jei ne, tada jau poryt. Tada tikrai jau tikrai. Bet gal ir rytoj. Tada jau galėsim audytis ne tik po butelių, bet ir iššokti jūrą. Tai iki rytojus, draugai. Peace out.